Irena Lunskienė, kandidatė Marijampolės mero rinkimuose, turinti sėkmingo vadovavimo patirties savivaldos darbuose. Ilgamečiu darbu Liudvinavo seniūnijoje ji pelnė gyventojų pasitikėjimą ir įrodė, kad rūpestis žmonėmis ir jų gyvenamąją aplinką yra pagrindinis tikslas. Jos energijos ir nuoseklaus darbo dėka buvo sutvarkyta miestelio infrastruktūra, sukurtos patrauklios erdvės gyventojams ir svečiams. Tuo pačiu ji jautri šalia esantiems ir socialiai pažeidžiamiems žmonėms. Laikinoji merė nebijo imtis reikšmingų sprendimų, vykdyti įstaigų reformą, užtikrinti būtiniausių darbų tęstinumą. Ryštingi sprendimai, sprendžiant įsisenėjusias problemas Jono Totoraičio progimnazijoje, kultūros ir transporto įstaigų optimizavimas, rodo, kad jis siekia veiklos kokybės ir pažangos. Nuolatinis dialogas su verslo atstovais duoda vaisių. Marijampolės laisvojoje ekonominėje zonoje jau kūrėsi danų įmonė, šiuo metu aktyviai dirbama dar su dviem investuotojais, kurie, tikimasi, statys gamyklas Marijampolėje. Tikimasi, kad bus sukurta kokybiškų, gerai apmokamų darbo vietų, kurios padės susigražinti marijampoliečius į gimtinę. Irena Lunskienė politikė gyventojams žadanti realius darbus. Mėly marijampoliečiai, laimėję rinkimus 2015 metais prižadėjome žmonėms tęsti pradėtus darbus. Nuosekliai dirbame, kad įgyvendintume jums duotus pažadus, pateisintume per rinkimus parodytą pasitikėjimą. Marijampolė, kokia ji dabar, iš tiesų kuria ne vienas žmogus, o daug nuoširdžiai dirbančių Marijampolės savivaldybės gyventojų. Tai jūs, mėly žmonės, esate varomoji jėga mums, politikams, dirbti, priimti teisingiausius sprendimus savo ir savo vaikų ateities geroviai. Jausdama visuomenės palaikymą, suprasdama Marijampolės savivaldybės žmonių problemas, tikėdama, kad mano visuomeninė ir politinė patirtis galėtų būti naudinga ir pasitarnautų savivaldybės gyventojams, dalyvauju Marijampolės savivaldybės mero rinkimuose ir prašau jūsų palaikymo rugsėjo 10 dieną. Darbų tęstinumą ir bendruomenės susitelkimą gali užtikrinti tik žmogus, savo veikla bei pasiekimais jau įrodęs ir toliau demonstruojantis, jog turi visas vadovui ir politikui reikiamas savybes sėkmingam savivaldos gyvenimui užtikrinti. Irena Lunskienė, jūsų geriausias pasirinkimas.